Aš esu Linas Gliaudelis, esu dizaineris ir kuris pradėjo vystyti su draugais bendraminčiais nešiojimų tramplino projektą. Turim partnerius jau kiti, tai ne šiaip savo. Tai to šaly mes daugiausiai parduodam. Ir po to pagalvojom, kad natūralu, nes vis tiek gyventojų skaičium didžiausia šalis, tokia ganėtinai aukšto pragyvenimo lygio, gana sportiška, kalnus irgi turi, MTB tas sportas populiarus, kaip viskas kažkaip susijęjo, ir tai buvo šalis, kur daugiau, iki šiol tai yra daugiausiai, kur mes atsvirtuom. Taip pat Prancūzija dar daug perka, Italija, šiek tiek Jungtinė karalystė, po to, kaip nebūtų keista, pradžio negalėjom suprast, kaip čia yra, kad mes turim klientų Šveicarijoje, Austrijoje, reiškia, kur kalnų šalis, kur tikrai išvystyti bike parkai ir šiaip Alpės, visur, kur nori važinėjai. Bet po to darėm apklausą klientų ir supratom, kad žmonėm tiesiog reikia treniruoklio, kad jis savo kiemę tai darytų. Aš, pavyzdžiui, dabar, kai esu įpratęs prie to, kad sėdi į mašiną ar lėktuvą ir nuskrendi bet kurią šalį ar nuvažiuoji, tai nesusimastau taip natūraliai, bet jeigu taip vat prisiminčiau, kaip buvo seniau, tai sakykim, aš jau nekalbu apie ten sovietų laikus, bet tarkim, kol mes nebuvom Europos Sąjungoje, tai pavyzdžiui, šito verslo tokio kaip dabar, nu, aš neįsivaizduoju. Neįsivaizduoju todėl, kad mum ir taip iššūkis žmonėm, kurie, sakykim, nei verslininkai, nei ką iš savo hobio nusprendė padaryti verslą, tai ir taip yra pakankamai tų užduočių, kaip daryti, o jeigu dar kažkokios kliūtis, kažkokios, nežinau, tai būtų sunku. Aš manau, kad čia yra visiškas, kaip sakant, išlaisvinimas ir žmonėms lengviau įgyvendinti savo tikslus.